Sveiki visi, kas žiūri šį video. Truputį pertrauka nuo visų darbų ir pas mus Evgenijus ofise iš mokyklos. Kažkur čia vaikštinėja, tad aš noriu pasinaudoti tą galimybę ir... O. Ir paklausti, Evgenijau, vakar kaip tik buvo pristatymas, 60 žmonių pristatė konceptus mokymus. Ne, tai žaidžiu dar golfą. Įdėsiu video tą, įmontuosiu. Jo, čia lazda netinkama. Taip kaip bebūtų. Jinai net netinkama. Tiesiog norėjau paklausti, kol paruošim tą pilną pristatymo vaizdo įrašą, gali trumpai pasakyti, kas yra konceptus, kodėl tu jį sukūrei ir kam, svarbiausia, kam jiem tinka? Kam tinka šitie mokymai? Kiem žmonėm? Nu, aš pasakoju, reikėjo vakar ateit, draugai. Naudokitės tom, kad aš kartą per mėnesį būnu gyvai, kažką vedu, stebėkit mano veiklą. Bet aš manau, pirmas tai tinka tiem žmonėm, kurie stebi mane senai ir nepradeda mokintis. Tai yra nepasirenka investuoti pinigus į save. O, tarp kitko, dabar yra greit kalėdos, tai rūpinkitės ne tik tai savimi ar artimais žmonėmis, nes jūs gi artimas jums pats savo arčiausias. Ir investuokit į save. Bet tie žmonės, kurie stebi mane, patinka mano vertybės, idėjos, mano progresas, mano gyvenimas, tai ką aš darau, ką skleidžiu, ir dar nepasiryžot arba neapsisprendėt, kokių mokymų norit, tai konceptus mokymai, būtent pavadinimas tai dar, kad tai yra gyvenimo konceptas. Tai yra, aš kalbu apie visas sferas, tam tikrą tokį laiką, kuris praeina, tai visas gyvenimo sferos santykius, saviugdą, psichologiją, verslą, pinigus. Praeinat ir tada jūs galite išsiaiškinti, kur pas jus sunkiausia, ko jūs nesuprantat, nežinot arba ką jūs norit pagerinti. Ir tada jūs galite jau pradėti mokintis. Nebūtinai pas mane, nes aš visą stengiuosi padėti jums, nu, nežinau, plačiai. Todėl tiem, kas mane žiūri ir negali pasiryžti, konceptus mokymai būtini. Taip pat tam, kuris lavina save mokinasi, bet nesugeba išgauti to balanso. Tai jis daugiau į savigdą nueina, tai jis daugiau verslų užsiima, ar karjerą, ar santykiai, ar vaikai, vaikais. Kad subalansuoti save praeina, nes ten apie viską kalbu, kas svarbiausia gyvenime. Ir tikriausiai dar tiem, kurie nori padėti kitiems. Kas yra padėti kitiems? Nes nu, mes visi iš tikrųjų žmonės ir mes linkime ne tik tai savo gerą, bet ir norime iš tikrųjų padėti artimiems, mes matome jų problemos, o jie patys dažnai jų nemato. Ir tie mokymai gali būti iš tikrųjų puikiai dovana, labai gerai, kad čia ta video rašiniai. Spontanišką tokį, kad dabar prie kalėdų stalo galite priklijuoti kuponą, čekį arba net kokią knygą, padarysim irgi jums dovaną, kokią knygą, pavyzdžiui, ne, padovanosiu dar. Ir kad tai būtų mokymai jūsų artimiems, kad jie galėtų paklausyti, išanalizuoti savo gyvenimą ir iš tikrųjų jį pagerinti. Va, prašau, Virginijau, tenkina toks atsakymas. Ačiū. Gut, naudokitės, ateikit į konceptus, turbūt apačioje bus kur nors, ne, taip. registracija, nelaukit, naudokitės. Ačiū, iki.